Norite? Papasakosiu siaubo pasakaitę. Sovietmetis. Tuščios maisto prekių parduotuvės lentynos. Nebent kokia karvės kanopa kamputį riokso. Mėsos nėra, dešros nėra. Ir ko tik pas mus nėra, ironizuodavo žmonės. Prieš 30 metus ištrūkome iš šalies, kuri buvo didžiausia valstybė pasaulyje, turėjo 1 milijoną hektarų dirbamos žemės, bet nesugebėjo maisto aprūpinti savo gyventojų. Gimusiems nepriklausomoje Lietuvoje sunku net įsivaizduoti, kaip atrodė anuomet kasdienis gyvenimas. Nors sovietinio kino kronikų kameros gausiai fiksavo nuimamo derliaus gėrybės, net ir kasdienių prekių parduotuvėse nuolat trūko. Tai buvo centrinio planavimo pasekmė. Būdavo suplanuojama, kiek žmonės ko norės pirkti. Tai natūralu, kad atspėti net ir tais laikais žmonių norus, ko jie ir kiek norės, būdavo neįmanoma. Taip pat būdavo apribota prekybės užsienio šalimis, buvo reguliuojamas valiutos kursas, nebuvo laisvos prekybos, buvo visiškas visuotinis visko deficitas. Jei deficitinių prekių išmesdavo į prekybą, prie parduotuvių kaip mat nutysdavo milžiniškos eilės. Ir apmaudžiausias, iš tikrųjų, ką išmokom tada labai gerai, tai nuryti tą kartėlio piliulę, kai ties tavim baigėsi prekė. Ir tu apsisuki ir išeini be nieko. Tai būdavo toksai žmogiškas, baisus pažeminimas. Žirneliai, majonezas, bananai, apie juos lyg šiol sklinda anekdotai. Kodėl tokių šiandien įprastų ir paprastų dalykų buvo beveik neįmanoma gauti anuomet? Bananai ir žirneliai labai paprastas paaiškinimas dėl to, kad jie toj Sovietų Sąjungoje neaugo. Ir pagrindiniai tiekėjai tai būdavo užsienio šalis, tai atsiskaityti reikėdavo tvirta valiuta, kurios Sovietų Sąjunga neturėjo. Bananai apskritai egzotinė prekė turėdavo atkeliauti iš kapitalistinių šalių, netokių pusiau sovietinių. Tai čia dėl užsienio prekybos, bet ir vietinių prekių labai trūko, labai trūkdavo dešrelių. Praktiškai visa mėsos produkcija būdavo deficitinė. Mėsos šaldytuve pagrindinė prekė būdavo kanopos. Ko pakakdavo, tai pakakdavo iš dalies tam tikrų pieno produktų. Ir dar milžiniškas deficitas būdavo tualetinis popierius. Bet būdavo tokių prekių, kurios ant paprasto lietuvio stalo apskritai nepasirodydavo. Ten įvykdavo tas paskirstimas toksai pablatų, kuomet buvo toksai maisto prekyba, maisto planavimo komitetas, kuomet jie turėjo prieigą prie sandėlių ir ten tas prekes jau paskirstydavo pažįstamiam ir artimiesiam ir nomenklatūros žmonėms jau iš to sandėlio nepasiekus prekybos vietų. Trūko ne tik maisto, bet ir drabužių, buities prekių. Nenuostabu, kad po tokios patirties žengus į laisvąją rinką, žmonių akys dar ilgai negalėjo priprasti prie užplūdusios niekad nematytų prekių gausos.